Sveiki visi, čia su jumis Prefix ir toliau sugrįžtam į metro 2033 žaidimą. Ir jo, mes su kažkričiu vėliu pabėgom iš Rygos ir dabar mums reikės vėl kažkokią misiją vykdyti turbūt, kažką vėl daryti, seaiškinti ir man dabar toliau einam paskui šitą rodiklę. Labas, iš čia kažką grežia, remontuoja, švitrina. Ai, iš čia, kirvi galas to, okei. Okay. Gerai, einam čia pažiūrėti. Labą dieną. O, tu kažką parduodi? Aigi, čia parduotuvė, čia marketas. Okei, mes galim visko nusipirkti. Nežinau, ar mes turim už kažką nusipirkti. Gerai, žiūrim. Okei, turim ginklus, kuriuos galim customizinti. Turiu 101 šovinį. Valiutą tokią. Gerai, pavyzdžiui, aš noriu savo... Kuris čia shotgunas, kuris automatas? Ai, va, kainos. Gerai, mes galim upgrade'inti savo ginklus. Kaip mano šitas... Davai parduodam pistoletą. Tai reikia šovinių už pistoletą? Hell no. Kiek šitas verta? 16, šitas 25, ok. Nelabai verta vis pardavinėti. Kaip nežinau, kokia čia vertėtų pinigų. Galiu skolpą užsidėti ant savo automato. Kas yra... Davai užsidedam skolpą. Aš nežinau, ar mums verta kažką investuoti į mūsų ginklus, ar mes negausim geresnių vėliau. Kol kas gal paliekam ramybėj. Pala, ką aš čia turiu parduoti? Aha, secondary. Ai, čia first aid kitas, o čia kas... Kas granatos, peiliai? Gana nebrangus šitas granatos, davai mes jau pasimam... kažkiek, tai kokias 5 ir šitas 2. Ir kokius 5 peilius. Gerai, tarkim, gerai apsiprekinam. Ačiū tau labai. O, kiek mes mitkitų turėjom, neįsizduoja. Čia gas mask filtrai. Gerai, 3 užteks, manau. Ir dar čia, va, mačiau, yra krautuvė. Tu kulkas pardainė, ne? Kokiu man čia kulku gali parduot savo mano ginklui? Šitam revolveriui biškį nuperkam. Ir shotgunui, ir manau gerai, mes beveik visus pinigus baigiam išleisti. Einam toliau. Mane baigia apiplėšt šitą visą krautuvę. Gerai, rodiklė ten rodo, einam paskui rodiklę. Labas. Oh my god, kiek jūsų šneka vienu metu, aš beveik jo negirdžiu. Oh my god, taip mane žiauriai plašo, o čia visur šneka žmonės. Gerai, duok savo filtrą. Aš turėjau filtrų, taip ir nepažiūrėjau ir nenusipirkau, okei. Bet ačiū tau už tai. Paėdam šitą kažkokį punktą. Banditėliai. Taip, čia burbonas, einam. Oh my god, vos nesusideginam. Šitas čiuvakas burbonas įsiskolinęs čia visiems gal turbūt neįsizduoja. Čia visų žinomas, bet ir visiems įsiskolinęs. Gerai, išleiskit mus į tą pragarą. Jau gal man net nereikia navigacijos. Nežinau, kaip ją išjungti. Get the police, find the ranger name. Ai, va, kur mūsų misijos. Okei. Okay. Dabar mums reikia eiti paviršių su burbonu. Kokia misija? Nu, eik! God damn it. Aš tave išstumsiu. O, va, paviršius. Einu. What? Nenusipirkau shotgun'o kulkų? Ar ten mane rodė? What the hell? I felt both fear and sorrow. But after a life underground, I also saw strange beauty in the dark skies and frozen landscape. So that's the dead. Dabar eisim į griuvėsius. Yep, okay.
Mes pirkam skaupą, yeah boy. Mes kaukę užsidėjom. Palauk, kaip? Ai va, G kaukė. Ačiū, kad priminėjai. Nemanau, kad mes čia sutiksim gyventojų. Ai, čia yra kažkokie tai vagilkos, kurie išeina vis dėlto į paviršių. Okay. Ok, bandom neusiraut ant tų velnių. Gerai, čia telefonas. Ja, pabandysiu apieškot paviršių. Ei, kas čia? Tarakonas? Nežinau, ar man jį iššaudyt, ar ne. Ok, čia kažką mes radom. Žinau, kad čia filtrai yra labai ribota laiko. Ja, ten visko randė, aš tai nieko nematau. Ok, tebūnie. Lekiam. Nes aš čia biškį nesiorientuoju aplinkoj. Bus pagaliau įdomu pamatyti pasaulį. O, gausiu ginklą, ok. Sakėt į šaftą? Wow! Kas čia, kur? Girdėjau kažkokį šunį, kas ten? Kažkokia Drakula. Oh my god. Kas čia per demonai? Literally demonai, kada čia skraido. Okay, lekiam. Matau, kad čia kažkas atsitiko šitą miestui. Blemba koks jovalas, net nesitikėjau. Gal kad bent žemė nebus sugriovus. Nu, davai! Aš ir turėjau įkrist. O, jėtau, koks purslinas vanduo. Yeah, wow! Kaip... Okei, okay, aš įkritau į vandenį, nežinau, ar čia mano kaltė. Pasikeist filtrą reikia. Gerai, man ten reikia, ne? Blemba, kaip aš neperšokau? Gerai, man reikia greičiau judėti, aš neturiu laiko tavęs klausytis, nes man baigsis filtrai ir aš tada... tiesiog nudviesiu. What? Barbinai, tau žino, kažkas gali negero nutikti. Arba man kažkas gero gali nutikti. Ok, išmečiau peilį veltui. Kas per velnius? What? Ką? Tikiuosi nenumiriau. Šikniau, aš ant tavęs kulkas išvaistysiu. Vėlis man į orą neša. What the hell? Geriau nuneštų mane į kitą pusę kranto. Ačiū, kad išmetėjai. Ačiū už taksi paslaugas, bet tavo paslaugas labai saks. Ok. Bėgam mes nuo jo. Čia pala kažkoks pastatas. Atsidarom duris. Uždaryk! Oh my god! Dabar jau žinau, kodėl nieks neina į paviršių. Oh my god. Žiu. Dabar mano ekranas visas murzinas. Gerai, gavom vaistinėlės. Tavis išlūtinti, aišku, negalim, nes tu nieko neturi. Kulkų daug išvaistėm. Shotgun'o kulkų net nenusipirkom kažkodėl. Nors man atrodo tikrai pirkausi. Gerai, šitas ginklas nieko nepadeda. Galėjau net gal nešaudyti tą demoną. Čia nieko nėra. Kas gali sustabdyti mirtį? Tikrai ne aš. Blemba, aš galvoju, kad C atsitūpto iš išmetų peilį visą laiką. Gerai, čia kažkieno bazė. Šviesa, galim užpūst. Kodėlgi ne?
Daugiau nesimėto pulkų. Nežinau, koks mūsų tiklas čia. Aš tai nežinau, ar galim pragriaut. Gerai. Atsitarlyva, atsitūpt, reikia priprasti prie šito valdymo. Tu gali peršokt kažką. Come on. Tai palak, kaip mum? Kur tada man eit? Čia nieko nėra. Tikrai atgal nenori grįžti. Ai, čia, oh my god, vėl flashbackai. Čia kaip viskas atrodė prieš visą šitą invaziją turbūt, demonų. Okei. Wow. Oh my god, jau galo vėl užpuls. Ne, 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 tu manęs nematai. Manęs čia nėra. Tikiuosi, jis manęs nepamatys. Oh my god, nenoriu užsirauti. Labai daug kulkų išvaistau. Reikia man susirasti daugiau filtrų. Gerai, va čia va. Matau, šitas čiuvelis an nieko negali užšokti. Gerai, mano filtras link pabaigos, ar ne? Ar link pradžios, net neįsizduoju. Jis man nieko nerodo ant ekrano, jokios informacijos. Ten daug padarų išoriai. Kažkas šaudo juos. Wow. Tikiuosi, ten neburbanas jau savo erelio. Bando pavaizduoti erelį. Įtėm filtrą. Bėgam tenais. Kažkas čia girdėjau šaudį. Ir ne čia nais. Blemba, čia ne trys padarai, kodėl aš išėjau. Ar čia aš kažką galiu peršokt? Ten vaistinė. Pabandom čia kur nors. Kaip man toliau šokt? Čia nais? Ne. O, gerai, įkirtau į vandenį. Maladėts aš. Lysk iš čia. Okei, okay. Išplaukiau čia. Tai kaip tu čia užlipai? Okei, okay, radom lavoną. Aha, jau temsta po biškį. Gal mes lendam atgal į vidų. Einam čia nais. Gerai, pala, čia dėžė. Lagaminas, kažką man leido paimti. Vat, man tikrai rodė, kad galiu, kad čia kažką paimt. Dabar jau neberodo. Kas per velnės? Va, dėžutė. Kulkos! Gerai. Gal galim savo shotguną užsitaisyti, jeigu prireiktų. Gerai, ne. Imam automatą. Reikia išnaršyti šitą pastatą, neįsiduoju, ką dar čia galime rasti. Tai jau darosi gana tamsu. Arba čia taip ir buvo prieš tai. Kaip man tą padarą praeit? Jisai aklas, jisai manęs neužpuls. What? Oh my god. Aš tiesiog pro jį praėjau. Patiliukais, bet praėjau. Gerai, kas čia? O, dar vienas lavonas. Radiacija. Ok, pasikeičiau filtrą. Kaukė, net ne filtrą. Kaip dabar praeit šitą visą dalyką? Realiai šitas čiuvelis turėtų prašokti, bet kažkodėl jis neprašoka daugelio dalykų. Nesuprantu kodėl. Ne, čia kažkokia skylė. O, aš šitoj pasiklysiu. Paleisk mane vieną, palik ir iš karto va. Va, kas būna. Kažkas ten šaudosi. Gerai, einam link šūvų. Burbonas sakė, kur susitikt, bet dabar pamiršau,
kuriai būtent vietoj. Va kažkur. Kokia nors užuomena, davai. Nežibintuvėlį. Gal rodys navigaciją kokį žemėlapį. Gerai, einam pro čia, tada pabandom. Ok, perim į kitą pusę. Eik, šik, nenoriu, kad tu mane dar paskraidintum. Ačiū, ne. Bandom surasti tenais. Va čia kur nors susilipt, o? Gerai, čia kažkoks žibintas. Ei! Grinai ant minos susirovėm. Tikiuosi, čia daugiau nėra paslėptos pastų man. Vau. Kas čia įvyko? Gerai. Man reikia greitai suktis, nes mano filtras pasibaigs ir aš padvėsiu. Čia dar vienas lavonas. Čia, nežinau, valiutos radom kažkas. Mūsų kulkų. Ten va čia tamsu, nieko nesimato, nejauku. Daug šitų tarakonų. Greičiau surastumėm kokį išėjimą iš šio pragaro. Kur tas burbonas pabėgo? Kas tenais, nieko nėra. Gerai, bandom tada pračiu. Būtinai nepraleidžiam šitų lavonų. Gerai, einam čia. Jau truputį geriau. Jau kažką. Kas čia šiukšlinė? Ai, lavonas yra. Ai! Šikniau, kaip išgazdino. Oh my god. Va širdies smūgio negal. O, burbonas. Kaip aš tavęs ilgai ieškojau, tu nepatikėsi. Tikiuosi, kad mes jau beveik čia. Nes mano filtrai baigia pasibaigti. Ah, bėgam toliau. Iš šito pragaro. Nu, kur ta kalė? Įdomu, ją galima nušauti, demoną. Ar demonę, nežinau kaip dabar vadint. Tik šešėlį matau, kur nors. Gerai, bėgam. Žinok, tikrai girdžiu. Aš tai nenoriu prieš jumis rautis. Gerai, manau mes susidorosim. Nu, kas dar nori mano? Riboto kulkų išteklių. Let's go. Labas. Ne. Apsigalvojau. Visiškai nepataikau. Oh my god. Atsikapink nuo manęs, aš jau neturiu kulkų. Bet gal nori šitų? Žinokit, šitas kaupas visai nepadeda. Nu ir vienas. O, ne, Drakulos, dvi. Bėgam. Ką čia? O, jau galu, kad mane pagriebė. Tos Drakulos tokios cancer. Vos, ištrūkam iš šito pragaro. As we went underground, it oh my god. My city was now a foreign and hostile place. I okay. Felt safe here, in the darkness of the metro. More so when Bourbon claimed to have friends at Dry Station. Tikrai po šitos kelionės, kai mes nuėjom į paviršių, tikrai po žemę daug saugiau ir daug geriau negu... Oh my god.
kas ten darėsi, kas per nesąmonės. Listen carefully. The bandits control this station. We need to move quietly and take a look around. If we don't see my friends, we get the hell out of here. Mes dabar kažkam tunelį sėdim. Tai mes pas kažkokių banditų. Čia turbūt visi banditai. Ajo, aš čia palauksiu, man čia gerai. Daug voratinklių. Čia kažką bando nuvokti. Nu jau geriau parneštum tą kalašą, kurį prižadėjai. Kaip manau, kaip matau, nepajėjo jo taktika. Ohoho. Bourbonas. Ai, manau, mes čia negausim to kalašo artimiausiu metu. Gerai, jie nusitysė pas bosą. Daužo ten jį. Nežinau, ar man juoktų server, kad čia aš likau šitam tunelį vienas. Gerai. Nuostabu, perfekt. Tiesiog tobula. Oh, dieve. Gerai, jis man paliko visus savo daiktus. Aš truputį patrauksiu. Ja, jis nieko nepasimė. Gerai, ačiū už kalašą. Čia turbūt taip mes ir apsikeitė mane. Let's go then. Ok. Jaučiu jo. What? Ne, nebeskritu. Ką aš ką tik padariau? Aš vėl norėjau atsitupti ir išmečiau granatą. Gerai, man dabar reikės. Šitus banditėlius nušaut. Arba man iš čia reik pabėgti, ar juos visus sušaudyti. Va, kur klausimas. Man šitas kalašas patinka, daug geriau. Daug geriau už tą nevykusią automatą. Gerai, mes pabandom išgelbėti savo bourboną. Va, imkit granatą. Oho, stiprios granatos. Atiduok kulkas. Čia ne geriausia vieta buvo. Man viską padaryt, gal galiu šią, ne? Pasislėpt. O, ten lavonas, o ne? Vat, labus. Ir tau. Tai čia nedidelė jau bazė. Labas vakaras. Aš ją nenušoviau? Kiek tu kulkų gali... A, jis ne vienas, okei. Nenoriu aš labai kulkų ant jų švaistyti. Pala, girdėjau, kažkur čiuvas yra. Vėma, čia viskas taip atrodo vienodai. Labai toksai sunku kažką atpažinti tokioje aplinkoje. Gerai, tiesiog einam ir žiūrim ar... Gerai, tegu mane girdi. Va, labą dieną.
Jūsų daugiau nebebus? Girdėjau, kažkas tik šaukia, išvengia. Man nebus to jokinga taip. Kur jūs lapstoties? Va, labas. Labutis ir tau. Kur burboną padėt? Kur mano burbur? Jisai man prižadėjo atiduot kalašą, aš nenoriu iš jo pavogt. Noriu, kad jis man jį gražiai su visa ceremonija paduotų. Vaistinėlė. Čia šviesos, čia daugiau nesimėto daiktų. Ei, kritau į skylę. Šok! Šok! Taip dar ir įstrikštam žaidimį įmanoma. Gerai, einam pro šitas duris. Labas vakaras. Oh my god, kiek jūsų čia. Taip, kur burbonas? Man burbono reikia. Jūs ten su lazeriais. Neblizgink man taip. Aš tai be kulkų liksiu. Užgesinkit šitą šviesą. Man tik trukdo. Matau aš tave. Gerai, kad tiek kulkų daug nešiojasi. Ačiū dievui. Aš noriu šitą ginklą. Taip. Apkeisk. Nuostabu. Biškį pasitobulinsim. Aip, aš jūs matau. Oi, tu šarvuotas koksai. Okei. Okay. A, mes nieko nepraleidom, ne? Viskas surinkom. Ai, ne, dar gavau kažką. Kaukės. Gerai, manau, viskas tvarkoja čia. Ir kažkoks lievas ginklas, kurio man reikia. Irgi jis kažką turėjo įdomu. Surenkam visas kulkas. Žodžiu, visus išlūtinam. O, va, durys kažkokios. Pagaliau radau. Gerai, matau ten mūsų barboną tyrinė. Labas. Opa, kokį čiki čiano. What? Pala, čia mūsų barbonas? O kur... What? Ai va! You can keep your weapon down, young man. No. It's sad, but not unexpected finale for the likes of him. My name is Khan. Pala, kas čia nutiko? Well, I suggest you leave this place immediately. The companions of these bandits will show up soon enough. And I'd prefer to avoid more bloodshed. Pala. I'm going back to Cursed. This station's humidity is making me rheumatic. If you'd rather share your friend's fate... Tai čia buvo mūsų burbonas ir čia kažkoks kapitonas bandito, kuris jį nušovė. Bandė kažką iš jo išpeš, kažkokią informaciją. Aš šiaip jį įsiskolinus į tardiją. Gerai, surengu kulką, aš jį matau jie bagoti labai. Labas. A wise decision. Tai aišku, kad eisiu paskui tave, negi liksiu aš ten. Khan's appearance caught me by surprise. Although gerai, jo vardas Khanas. I did send someone helping from the shadows. Khan assured me that Bourbon's fate was not tied to my own. But I regretted his death. Gerai, Bourbonas numirė, atsirado Khanas, kuris išlendo iš niekur nieko garočia mane ir eisi paskui jį kažkur tai. Tai jo. Turbūt ties to ir pabaigsim. Jo, čia gana. Neblogai pasišaudėm, daug veiksmo buvo. Gailo numirė mūsų burbonas. Aišku, gavom kalašą. Dėl to turbūt ir ėjom. Jo, svarbiausia, kalašą gavom, viskas tvarkoj.
Toliau eisim pagal paskui Haną, kuris mus kažkur nuves, net neįsiduoju kur. Ja, toliau pamatysim, kas vyks, o su tarpu jaučiu ties ir pabaigsim šitą epizodą. Tai visiems ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Previx ir jei patiko šis video, paspauskit like, užsiprenuokit kanalą ir iki kitų video. See ya!